Tarp tam tikrų garsų jūs matote, yra pažymėtas lankelis nupaišytas. Ką jis reiškia? Lankelis reiškia, kad garsai yra sujungiami praktiškai stengiantis prie idealo, maksimaliai sujungti garsai. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Jeigu parašyta vienas garsas, pavyzdžiui, trejetukas ir paskui ketvertukas ir jis sujungtas lankelis, vadinasi, mes užgaunam trejetuką ir ketvirtą pirštą jau neužgaunam, pastatę dešinę ranką, bet mušam pakankamai stipriai ir tas garsas skamba. Pagal klasikinį pavadinimą tai vadintųsi legato, pagal dabartinį dažnai vadinama hameriu, kada mes sujungiam garsus. Pirštas yra nestatomas, nes kaip matote, jeigu aš statysiu, garsas nutils ir viskas, bet gana iš toli, jeigu nori, kad skambėtų, mušu per stygą. Ir atvirkščiai, jeigu lankelis būtų numpaišytas iš ketvertukų į trejetuką, aš turėčiau iškart prispaustą abu skaičiukus ir ketvertuką ir trejetuką, užgaunu ketvertuką, su dešinė ranka daugiau nieko nedarau, pakeliu pirštą ir skamba trejetukas. Klasikinė kalba tai vadinasi kūnas, pagal klasikinė būtų legato. Taigi, kada jūs pamatysite tarp garsų sujungtą lankeliu, tai žinokite, kad tie garsai, kurie sujungti lankeliais, jie neužgaunami dešinę ranką. Gali būti ir keli garsai, ne tik tai du, gali trys. Sujungti legato, užgaunus tik vieną garsą. Va, čia reikia pakankamai jau įpratimai, pirštai turi būti pakankamai stiprus. Grodami kūrinį kumparsitą, jūs susidursite su pirmu savo legatu, kada bus lankelis nupaišytas tarp trejetuko ir dvejetuko. Užgavę trejetuką, pirštą pakeliat ir viskas. Pirštą keliam gana staigiai, nes jeigu aš lietai kelsiu, garsas nutils. Kad žinotumėte, ką reiškia lankeliai parašyti tiek tabulatūroje, tiek natomis. Tai yra legato, pulai arba hameriai. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.